Apžiūrėk, ne, dviratį reikia laikyti. Bliam, žinai, kaip susišviečia, aš tai pasakysiu, va, tarkim, kaip man viskas prasidėjo. Man buvo 18 metų, nuėjau į Kaziką, turėjau 2 litus, ble. Laimėjau 10 litų, nusipirkau cigarečių, galvoju, o, zaivyščia laimėti galima, iš mažų pinigų galima laimėti didesnius pinigus. Po to kitą kartą nuėjau malaus su draugais į kazino, jie žaidė, davė man ten porą litų, aš laimėjau kiek ten 100 pem litų. Galvoju, eik tu nahu, 100 pem litų, čia iš ten 6 litų, ble. Nusipirkau aš ten kelnių, rūbų visokių. Nu ir ką, po to vėl, nevaiščiau iš viso, aš beveik kitos Kazikas nevaiščiau. Po to kažkaip galvoju, gavau aš algą, ble, galvoju, durkės reikia nueit, ble. Vis tada laimėjau gal 400 ar 600 litų. Galvoju, eik tu nahu, čia vos ne mėnesio algą laimėjau, galvoju, kas čia per huinę, žinai, vėl nuėjau visokį šmutį, prispirkau visko, nahu. Nu ir po to pašla paėchala, blėt, vėl kitą mėnesį gavau algą, prapisau, nahu. Galvoju, tu nahu, visą algą prapisau, nahu. Nu, po to dar mėnuo praėjo, vėl nuėjau, blėt, karočią. Vėl laimėjau, nahu, viskas. Ir po to vėl prapisau. Ir va tą Italiją įklimpau. Ir po to galvoju. Vėl gavau algą, vėl prapisau, nahu. Ir po to draugelis sako, žinai, ką sužinojau, sako, kreditus duodas. Sakau, rimtai, sako, jo, blėt. Nu ir prasidėjo, nahu, su kreditais. Rekomenduoju kitaip žaisti. Nichuja, blėt. Vis vien ten nichuja nelaimėsi. Nu ir va, ir prasidėjo, blėt, tais Kazikais, na. Prapisau. Ne, bet žinot, kas blogiausia, kas yra, kad kai tu laimi pinigus, ne, tenai, aš ir eurais buvau laimėjęs, kad tu laimi kaip pinigus, ne, va čia yra blogiausias dalykas, kad tu laimi pinigus. Tada tu jautiesi kaip oligarchas, tarkim, laimi, tarkim, ten, eurais, tarkim, kokias 2000 eurų. Jautiesi kaip oligarchas, nusipirki tą, nusipirki aną. Ir bet kad tie sustotum to, tai būtų gerai. Bet jau kai tu prapisi savo pinigus, ir po to, jeigu tu prapisi savo ir dar laimėtus pinigus, tada tave paima grūzas, blėt. Tada, tikiesi atsiloš, karočiai, ir taip toliau. Tai anksčiau duodavo, taip, anksčiau duodavo kreditus, tu galėjai netiduot pochų, visiems duodavo. Būtum pradžioje nepakėlęs, būtum nežaidęs. Turbūt. Lietuvoje visą sportą kontroliuoja. Tai visur taip. Žadėti duoti kažkada, jo, faktas žad. Tai man kiekvieną mėnesį nuo algos nuskaičiuoja po 100 eurių. Bet tai visiems ta alga, tai šūdavė tablė, 800 eurų į rankas, na. Aišku, dafiga žmonių skoloj. Jau geriau nusipirk būtą ir bus skoloj, bankui ten mokėt po ten 200 ar kiek eurų, jeigu, blėt, bus skoloj dėl Kaziko, na. Aišku, būdavo akimirkų tenai, blėt, ten išloši Kazikė, ten karočią, kaip pasakyti. Išloši Kazikė, tai ten gali ten įsinuomot kažkokią vilą ar dar kažką su draugeliais, pagerti, su jo pampo, blėt, rūbų prisipirk, beleką, žinai, jeigu gerą kušą pakeli, bet jeigu jau pradedi savo babkės pralošti, tada chujovai būna. Я працювала вчора.
Kur lėki dabar iki merginas, raktus duosiu. Reikėtų dar biškį pabomžauti. Biškį telefoną gal pasikraut, aš nežinau, kiek čia. Blet, sunku labai. O pas tave tavo dabar, ne, dabar aš palūkanas moku ir tipo jinai, tipo stovi, žinai. Kažkaip ten stovi, tipo. Dabargi padaryta, kad ten kažkokias pačias minimaliausias palūkanas tai galėtų mokėti. Nes 800 Lietuvoje tai žieptizavę, sunku, na. Sunkoka. O, ble, čia reikia gal į Vijadą užvažiuoti. Reikia čia į Vijadą dar Skarbių užvažiuoti, parink gerai, kad prisiminiau, nes prieš tai nebuvau, na. Jeigu Andrėjus neišrinko, ble. Indienė, labas. Kaip pakelti 5 eurų 500? Nežinau. Geriau nusipirk cigarečių, ble, ar be alaus. Tikrai bus daugiau laimėjęs. Na. Arba įkelk video į TikToką, užrašyk Sampraimis, Kikom Sampraimis ir tikrai didesnė tikimybė laimėti 500 eurų nieko neinvestavus. Ir kitą mėnesį 15 dieną. Bet būna kartais, kai užtagina nerodo, tai geriau video visada siūskit į privatą TikTokę. Bus naujas konkursas. Matai, lygiai toks pats konkursas šią savaitę vyksta ir lygiai tokia pati dovana. O mėnesio gale geriausias video laimės 500 eurų vienas žmogus kažkurį. Kada lėksim mašinų žiūrėt, blet, rytoj galėsim, jeigu jūratė trumpiau dirba. Žiūrėsim. Aišku, būtų gerai, blet, ir pabomžauti, nes aš noriu iš Skarbių dabar padaryti pridavimą už 1000 eurų. Norėčiau padaryti pridavimą už 1000, blet. Gražiai atrodytų štuką euriuką, ne? Nes mes abu su tą mašiną, važinėsim visur. Ne, tai už tokią sumą jisai sako. Ble, tuščiu, kaip čia visur šiandien tuščia, aš nesuprantu, kas čia per rujopką dieną tokia šiandien. Raimį bomžausi vakare, tai jo turbūt.
Dabar reikia nuvalyti gyvatės. Ah. Gerai, varom iki jūratės. Jo, jisai gaudos gerai. Matai, jisai iš kito miesto yra. Ne taip paprasta. Oi. Į menininkų parką varyk. Vakare nuvarys. Dar prie sakurų reikia užvaryti. Na. Kiek dabar valandų? Ai, dar spėsi. Dar spėsiu. 20-15. Dar spėsiu iki sakurų nuvaryti. Jūratė šiandien dviračio rėmą sodinsi? Ne, Jūratės autobusas važiuos. Pala, ai čia nepravažiuosi, ble. Kas baigėsi? Perlempė. Perlempė. Bet geras vakaras šiandien. Per kiek laiko žadi štuką surinkti? Ble. Kitą mėnesį vidury, manau, turėsiu tą štuką. Čiek. Nežinau, neįsivaizduoju dabar. Priklauso nuo orų labai. Oh. Kodėl nepagaminė antrą raktą? Tai gaminam antrą raktą, bet ten, karočią, nemoka gaminti meistrelis, bet. Jovai gamina ir niekaip nepagamina, ble. 2 ar 3 kartus gamina. 2 ar 3 kartus gamina. Kur subai šiandien? Kokie subai? Dėpa nebrangiai. Dėpa? Dėpa yra raktai.